Jis pasirodo tik kartą metuose. Jis atneša malonias dovanas. Visi jį pažįstame. Ir nuo šiandien jis turi rimtą konkurentą. Susipažinkite. Vėjas. Keliauti elnių rogėmis gal ir romantiška, bet senamadiška. Modernus transportas – tai, ką renkasi vėjas. Gauti dovanas ir siūsti siuntinius tik kartą per metus – nesąmonė. Vėjas laiškus ir siuntas pristato kasdien. Pristato visiems, pristato patogiai. Moderniam pasauliui reikia modernių sprendimų. Tad remti stebuklais irgi netinka. Vėjų chaoso išvengti padeda išmaniosios programėlės bei robotizuoti procesai. O svarbiausia, IT palengvina gyvenimą ne tik vėjui, bet ir jo klientams, kurie gali naudotis plačiu pašto terminalų tinklu. Ir tam nebūtina pavyzdingai elgtis visus metus. Na, o visai netrukus veikti pradės automatizuotas logistikos centras. Vėjas dirbs dar sklandžiau ir tiksliau. Kaip vėjas viską spėja? Tiesiog vėjas yra ne vienas. Jis didelės ir darnios Lietuvos pašto komandos dalis.